Arba dvi. Arba dvi. Taigi, kaip, kaip tokia tokia sumanė įsigyti automobilį? Nors šluota skraidyti teisių neturėjo, ragana manė, kad automobilį vairuoti moko. Jokų darbas, spaudai pedalus, vairo sukioji būta čia ko. Kad ir kaip ten būtų, šiokie tokie sėdo į autobusą ir nudumė į automobilių turgų. Tiek automobilių vienoje vietoje šiokie tokie dar nebuvo mačiusi. Spalvų, spalvelių, didelių ir mažų, burzgiančių ir iš vis be garsių, kitaip sakant, stumiamų rankomis. Jums, ponė, ši mašina labai tiktų, rūmai tarė vienas ponas smėliu balsu. Man? O kodėl? Sutriko ragana. Na, pardavėjas irgi sutriko, bet toj pat pridūrė. Nes šio automobilio spalva dera prie jūsų asmenybės. Šiokie tokie nieko nesuprato, bet dėl visa ko išraudo kaip burokas. Raudona spalva tiks prie jūsų veido raudonio, pridūrė pardavėjas. Ragana, neturėdama kur dėtis, jau norėjo pasakyti, kad mašina pirks. Tačiau bijodama pasirodyti neišprususi, kaip tikra, išprususi pirkėja paklausė. Sakykite, o šita mašina turi vairą? Turi, patikino pardavėjas. Ir ne bet kokį, o apvalų, kurį galima suknėti. Tai bent automobilis, išsižiojo ragana. O važiuojant ratai ir sukasi? Pone, sukasi ir turiu jums puikių žinių, sukasi visi keturi. Perku, tarė šiokia tokia. Ir įsitraukus iš piniginės premiją, tėškė pardavėjui į delną. Tai buvo raudonas pasatas. Beje, rudai dėmėtas, kaip kokia karvė. Bet dėl to ragana džiaugiasi dar labiau. Ogo, atrodys kaip rudeniniais lapais aplipęs, koks poetiškas automobilis. Įsėdusi vidun ragana pastebėjo, kad langų stiklai užkamšyti laikrašiais. Dėl to apsidžiaugia dar labiau. Žiemą važinėdama tikrai nesušaliusiu. Užkūrus pasatą, mašinos vidus paskendo dūmuose. Šiokie tokie susiskribo sukos diržą užsisekti, bet neradusi jo, tik tvirčiau susiveržė kelnes laikančią virvę. Netrukus dūmai išsisklaidė. Kad kelelis nedulkėtų, nors kur tik jis nedulkės nuo tokios mašinos, šiokie tokie nusprendė įsijungti radiją. Tačiau jo vietoje aptiko skylę, pro kurią švietė asfaltas. Tad vairuotoja pati užtraukė dainą. Ir ne bet kokią, o sukurti automobilio įsigijimo progą. Na, aš gal vėl nedainuosiu, bet paskaitysiu. Daina, sukurta automobilio įsigijimo progą. Turiu rusvai raudoną aš mašiną. Jos ratai sukasi, o vairas apvalus. Praeiviai kosėja nuo dūmų ir pavydi. Šis pirkinys man iškisėsti nuostabus. Pro tarpus nepateks į vidų joks vėjelis, nes užkamšyti laikrašiais visi langai. Ir sustabdyti neišdrys manęs patrulis, nes nelabai žinau, kur po kelmais stabdžiai. Buvo šiokia tokia baigė dainuoti, išvydo po keliai poli.